come on, dar yra kažkas, kas to nežino. Na, aš kitą vertus jo, gal čia iš tiesų yra ir teisingas klausimas. Pirma ir pati svarbiausia taisyklė, man jau truputėlį net gėda apie ją kalbėti, tai turi būti švaru ir tvarkinga. Švaru ir tvarkinga. Ir net kai būtų keista, kada renkami yra IT žmonės, nepykit prašau žmonės, kurie iš esmės 24 valandas per parą sėdėte prie kompo ir asmeninė higiena nėra labai svarbi, tai viskas ok. Paskui turbūt bus sukurtos jums sąlygos nedėvėti batų ofise, vaikščioti su kojinėm, kurios jau seniai turėjo stovėti, neaišku, kaip ten kojas jis įlankstosi. Bet daro pokalbį atėjus vis dėlto kaip minimum švaru ir tvarkinga, kaip minimum švaru ir tvarkinga. O toliau yra kita taisyklė tokia, tai yra labai yra gerai, išeinant į pokalbį, permesti akimis, jeigu negali nueiti į ofisą pasižiūrėti, kaip žmonės rengiasi tenai, tai pavyzdžiui, permesti akimis puslapį, darbovietės, kurią eini, ir ten dažniausiai, kaip taisyklė, daugelyje įmonių tinklapių yra iš kažkur pirktos nuotraukos, arba nebūtinai pirktos, bet nuotraukos, kuriuose yra, pavaizduoti, tam tikrai būdu apsirengę žmonės. Tai iš esmės vis dėlto kompanija dedamai tinklapį tam tikrų žmonės, jų atvaizdus komunikuoja tam tikrą kultūrą, kuri gal nebūtinai yra tokia iš tikrųjų, bet nai yra tokia wannabe. Tai yra būti tam tikru. Tai iš esmės yra geras patarimas žmonėm, kad vat, tokiu ateiti, taip atrodančiu ateiti, į pokalbį būtų teisinga. Būtų toks geras, aiškia, pamąstymas apie save, kaip save prezentuoti. Bet tikrai nereiškia, kad visur turi būti būtinai su kostiumu, tikrai nereiškia, kad visur moteris turi būti su, aiškia, griežtais kostiumėliais ar kažkuo, bet, nu, kaip visada, saikas proto riba. Seniai jau tą teko matyti, bet būdavo tokių reikalų, kad, pavyzdžiui, vienas dalykas, kai, pavyzdžiui, žmogus siunčia savo CV, tai kažkodėl įdeda nuotrauką iš vakarėlio, nes būna. Arba būna, kad įdeda nuotrauką ne iš vakarėlio, bet vis tiek atrodo, tarsi labai norėtum į vakarėlį. Turiu galvoje apnuogintos dalys ir panašiai, bet yra būna taip, kad ir ateina žmonės ir į CV atitinkamai apsirengę, kur interviu vedantiems žmonėms būna kartais sunku žiūrėti į akis interviuojamam žmogui. Tai čia aš kaip ir šaržuoju, kaip ir juokiuosi, aš manau, kad tokių dalykų šiais laikais nebūna, bet tiesiog, kadangi teko susidurti ne vieną kartą, tai interviu esmė, kai jūs į jį ateinate, yra per mažiausiai trumpą laiką sukurta apie save maksimaliai teigiamą įspūdį. Bet teigiama tai nereiškia neteisinga, nereiškia klaidinga, nereiškia melaginga įspūdį apie save. Teigiama teisinga įspūdį, teigiama tikrą įspūdį. Tai jeigu apie tai pagalvosite, pavyzdžiui, kas, kaip aš atrodydamas, sukuriu teigiamą teisingą, teigiamą tokį tinkamą įspūdį, tai ir bus atsakymas, kaip rengtis. Viso kito, manau, kad ten jau yra visiškos detalės, totalės detalės. Kita vertus, visą laiką žmonės pasižiūri, žinai, kaip sako, daugelį atveju sutinka pagal drabužį, o palydė pagal protą, neretai taip nėra. Dažniau yra ir sutinka pagal drabužį, ir palydė pagal drabužį. Nes jeigu atėjai, reiškia, atrodantis baisiai, tai paskui žmonėm būna labai sunku sugalvoti ką nors gero apie tave, apie tavo savybės ir indėlį, o jie tiesiog kaip galvoja apie tą tavo prastai atrodantį drabužį, arba krapą įstrigusi tarp dantų, arba blogą šukuoseną arba raudonas iš pavartojimo, reiškia, akis, taip ir galvoja, o negalvoja apie tai, ką tu atsakinėji ir koks tu esi.